nei aš kažko išsigandau, nei ką, tiesiog tai yra ne mano stichija. Bet tai gal tada per aukštai šokote, kai nusprendėte siekti šito posto? Aš nenoriu būti politikas. Ar jums patinka tai, ką jūs dabar matote mūsų policijos sistemoje, visus procesus? Tai yra pavojinga. Ne taip seniai su viena tyrėja kalbėjausi, tai jis sako, aš pareinu į namus ir aš drebu visus. Labas vakaras, laida vasara tiesiogiai šiandieną Alytuje ir kalbuosi su Alytaus meru Vytautu Grigaravičiumi. Labas vakaras. Labas vakaras. Merė, jūsų kadencija jau visai pabaiga, taip dar liko apie pusmetį. Iki vasario mėnesio, o šiaip pareigas perduosim balandžio mėnesį, aš manau. Taip, bet jūs esate sakęs, kad antrą sykį jau nebebandysite siekti šito posto. Nepasikeitė jūsų nuomonė? Ne, nepasikeitė, tik dar labiau sutvirtėjo. O kodėl? Nes politika man yra svetima, aš 32 metus ištarnavęs policijoje, kur visuomet yra visiškai kitokia tvarka, drausmė, terminai, kurių griežtai laikomasi, įvairių nurodymų pildymas ir panašiai. Ir svarbiausia, kad depolitizacija, tai yra apolitiškumas. O čiagi, nors aš esu nepartinis, atstovauju visuomeninį judėjimą, bet vis tiek išlieka bendravimas su politinių partijų atstovais ir tas man neimponuoja. Matau, nepatinka jums? Nepatinka. O kodėl nepatinka? Nes, tai bet čia toks darbas, čia tokia tai, tai va, atrodytų, kad tokiuose miesteliuose kaip Alytus ar kokie tai kiti šalies miestai, politikos neturėtų būti, nes čia reikia spręsti ūkinius klausimus, reikia pritraukti investicijas, reikia daryti miestą gyventojams patogų, jaukų, kad žmonės nebėgtų arba tie vat, gimnazistai, kurie baigia mokslus išvažiuoja studijuoti, kad jie po to sugrįžtų į savo gimtąjį miestą ir čia kurtų savo ateitį, savo šeimas, savo verslą. Tai toks pagrindinis tikslas, o ne draskimasis tarpusavyje ir tiesiog kitą kartą ir pagalių kaišiojimas įvairius sprendimus ir tokiu būdu, negalvojant apie miestą, apie miesto perspektyvas, tai šitas labiausiai mane ir skaudina ir todėl aš nenoriu dalyvauti tokioje veikloje. Nors aš ir dalyvaudamas rinkimuose prieš daugiau kaip tris metus, aš ir tuomet deklaravau, kad ateinu vienai kadencijai, na tiesiog man tai iššūkis, man tai savęs išbandymas, ką aš manau, kad sėkmingai baigiu daryti. O toliau vėlgi. Bet tai, mano tai atskiras gyvenimas toliau bus savas. Suprantu, bet gali susidaryti įspūdis, kad jūs, na, kaip pasakyti, išsigąstate? Ne. Esate, nežinau, silpnas, išsigandote kažkokių batalijų politinių, išduodate savo rinkėją, Alytaus miesto gyventojus, kurie jūs rinko, tikėjo, jūs dabar staiga pareiškite, kad jums nepatinka. Aš pasakysiu kitą argumentą. Aš save laikau jau nueinančios kartos atstovų, vis tik man jau per 60 metų. Ir turi ateiti naujoji karta, jaunoji, kurie į įvairias problemas, apskritai į santykius, į tą patį politinį gyvenimą, žiūri kitomis akimis. Ir jie turėtų tiesiog organizuoti tuos darbus, kurį dabar mes darome seneliai, kurie ta, aš sakau, reikia užleisti vietą jauniems žmonėms, kurie galbūt bus energingesni, veržlesni. Bet be patirties. Galų gale, na, patirtis ateina su gyvenimu. Mano pavaduotojas, jam 29 metai. Jaunas vaikinas, energingas, veržlus. Tai čia vienas iš jų. Taryboje yra ir daugiau jaunų žmonių, kurie, nu, tai pavyzdys, kad iš tiesų ateina pamažu ta nauja, jaunoji karta politikų. Tai tegul jie ir ateina. Užleiskime jiems vietas, užleiskim kelią ir tegul jie dirba. Jeigu reikės, mes padėsime. O gal jūs, merė, išsigandote tos kitokios nuomonės, nes yra jūs kritikuojančių, yra. Ir žinau, kad čia Alytuje tikrai yra jūs kritikuojančių, teigiančių, kad jūs liktai, jums trūksta kompetencijos, blogai atliekat savo darbus, na, jūs norit pasirinkti tokią komforto zoną. Kam čia klausytis kažkokių priekaištų, jeigu galima jų neklausyti? Ne, tiesiog aš miestu savo pareigą atlieku šitą kadencijos laikotarpį ir grįžtų gyventi savo gyvenimą ir tiek. Nei aš ko bijau, nei aš kažko išsigandau, nei ką, tiesiog tai yra ne mano stichija. Bet tai gal tada per aukštai šokote, kai nusprendėte siekti šito posto? Aš pats nešokau, aš ilgai atsisakinėjau, tiesiog buvau įkalbintas.
Ne vienas buvęs policijos pareigūnas dabar yra aukštuose postuose, taip pat ir premjeras Saulius Skvernelis ir tarkim ir Kauno meras Visvaldas Matijošaitis, kuriam labai neblogai sekasi. Kaip jūs aiškinate tai, kad na, žmonėms patinka asmenys su uniforma? Jie nori juos matyti kažkur valdžioj. Kaune buvo tam tikrą laikas toks sąstingis. Ir kitą kartą būdavo atvažiuoju į Kauną ir miestas jauti, kad jis merdi, kad ten gatvės tuščios prekyba nelabai vyksta, ypač Laisvės alėja tą parodydavo. Žmonėms reikėjo pokyčių. Tai todėl jie ir išsirinko žmogų, kuris galėjo padaryti tos pokyčius, organizuoti juos. Pas mus Alytuje taip pat buvo tam tikra prasme panaši situacija, kad Alytus buvo virtęs skandalų miestu. Įvairūs skandalai, ikiteisminiai tyrimai ten ir panašus dalykai, kurie nedarė miesto garbės. Ir todėl vėlgi žmonės norėjo, kad ateitų žmogus, kuris išvengtų tokių dalykų, tokių skandalų. Ir žodžiu, aš manyčiau, kad va čia ir yra ta sėkmė iš tų rinkimų. O toliau, aišku, vėl tas rutininis, kasdieninis darbas, kur, sakykime, visiems geras nebūsi, bet Alytuje irgi sekasi tikrai gerai. O jums buvo per sunku, aš kaip ne, suprantu? Ne, per sunku man. Tai kas tada sakyti, nepavyko jums? Aš tiesiog laikausi savo pažado. Aš juk eidamas į rinkimus sakiau, kad aš tuomet, kai mane kaip prikalbino dalyvauti rinkimuose, aš pasakiau, gerai, aš sutinku, ateinu, bet ateinu vienai kadencijai. O toliau jūs ruoškite kitus žmonės ir dalyvaukite rinkimuose ir toliau dirbkite. Bet čia nežinot, ne kokie nors, nežinau, šachmatai, ne kokia vaikų žaidimo aikštelė. Čia yra rimtos pareigos ir turbūt negalima. Taip. Taip pamėginsiu, jeigu nepavyks, ai, tai tada jau eisiu kažkur. Man pavyko. Aš nesakau, kad nepavyko. Man pavyko, kol kas iki šio laiko pavyksta, bet viskas turi savo ribas ir aš dar kartą kartosiuosi, kad turi būti rotacija, turi būti nauji žmonės, nauji veidai, naujos iniciatyvos, nauji projektai. Tik tuomet miestas dar veržliau judės į priekį, tai aš šito siekiu. Sauliui Skverneliui, jūsų kolegai buvusiam pavyko, kaip čia pasakyti, iš teisės saugos pereiti į politiką? Na, jam pavyko iš to generalinio policijos komisaro tapti ministru ir premjeru. Visai sėkmingas turbūt pavyzdys, ar ne, kaip visgi policijos pareigūnas gali būti neblogų politikų, ar ne? Gali būti. Taip. Kaip jūs manot, kodėl jam pavyko, o jums štai net nesinori to bandyti? Tai ir man pavyktų, jeigu aš norėčiau, bet aš nenoriu. Jūs nenorite. Aš nenoriu būti politikas. Aš noriu likti policijos veteranas, policijos kaip čia pasakyti, luomo ar tos bendruomenės atstovas jau išėjęs į atsargą. Ir tiek, aš ir dabar dalyvauju visuomeninė veikloje kaip policijos veteranų asociacijos narys, etikos komisijos pirmininkas. Tai yra mano stichija. O čia tiesiog aš atėjau norėdamas pagelbėti miestui. Bet ir tą deklaravau, kad vieną kadenciją aš dirbsiu, po to aš pasitraukiu. O dabar jūsų niekas nevilioja sekančiams rinkimams? Vilioja, įkalbinėja. Mhm. Įkalbinėja, bet aš laikausi savo žodžio ir tiek. Ir visiškai jokių minčių nekyla, ne. Kad galbūt pamėginti dar su kažkuo. O jūs vilioja savivaldoje ar ir Seimo rinkimuose? Savivaldoje. Savivaldoje. O apie Seimą jokių minčių tokių rimtesnių nėra? Tai vėlgi politika. Tai politika. Politika man yra... Bet tai aukštesnio lygio politika. Politika man yra svetima, yra koktu, daugelis dalykų, nesakau, kad viskas. Bet, sakykime, kad ir dabar tie skandalai, kurie kiekvieną dieną vis mes juos išgirstame vis naujas kokias tai detalės. Tai, nu, tai politikai arba tuose vat, veiksmuose dalyvaujantiems politikams garbės nedaro. Ir aš nenoriu būti vienas iš jų. Bet jūs galite būti pavyzdys, na, tarkim, ar ne, jeigu mes kalbam apie tą naująją politiką švarę, na, jūs galite būti kitoks politikas, niekas jums nedraudžia. Jeigu man būtų, na, sakykime, 20 metų atgal, gal taip. Dabar aš turiu ir kitų įsipareigojimų, turiu įsipareigojimų žmonai, šeimai, anūkams, ir aš kažkada juos daug kur nuskriaučiau, tai man dabar kaip tik tas laikas, kad aš galiu... Kaip čia pasakyti, tas skriaudas atiduot, ką jie kažkada tai per mano tarnybos laikotarpį nukentėjo. Tai aš noriu atiduoti
tas skolas. O jūsų šeima, suprantu, irgi nepritartų tam, kad jeigu jūs bandytumėte dar kažkokių postų siekti? Šiaip šeima bet kokiu atveju nepalaikytų. Ar aš vienokį sprendimą priimčiau, ar kitokį, jie palaikytų, jeigu aš nuspręščiau ar vienai par kitai, bet aš esu jau nusprendęs. Jūs užsiminėte apie policiją. Ar jums patinka tai, ką jūs dabar matote mūsų policijos sistemoje, visus procesus? Ir patinka, ir ne. Yra dalykų, kurie tikrai padaryta didelė pažanga, kur didelis postumis į priekį, progresas. Bet yra momentai, kurie man kelia ir nerima, ir su kai kuriais momentais aš nelabai sutinku. Ir apie tai aš esu sakęs ir vadovams dabartiniams. Jie žino mano poziciją. Na, sakykime, aš nesuprantu tikslo panaikinti specializaciją policijos tarnyboje. Padaryti visus pareigūnus universalius. Taip nebūna ir taip jokioje pasaulio šalyje nėra. Čia esminis reformos momentas yra universalus pareigūnas, apie tai, ką jūs kalbate. Na, taip. Bet gali būti universalus, sakykime, patrulis galbūt galėtų būti, tai jis galėtų ten ir eismo saugumą žiūrėti ir galbūt galėtų, bet apskritai universalus pareigūnas, tai man, nu nežinau, gal gyvenimas parodys, kad aš klydau, bet šiuo metu tai aš matau, kad yra tam tikrų problemų ir bendrauju su dabartiniais pareigūnais, kurie dabar dirba, ten sakykime, netaip seniai su viena tyrėja kalbėjusi, tai jis sako, aš parinu į namus ir aš drebu, visi sako, aš jau vyras kampais vaikšto, nes nenori manęs kalbinti, nes ant tiek įtampa didelė, sako, aš dabar esu, sako, aš nežinau kas, aš įbuvusi tardytoje, sako, aš dabar, sako, aš esu ir tyrėja, ir dar ten, žodžiu, ten tos grupės vadovas, ir ten dar kažkas, nu, žodžiu, per didelį, per, nu taip, ir toks, ir to pačiu neapibrieštumas, ir tuomet, o kur ta motyvacija, kur tas tobulėjimas, į kurią pusę manai, ko siekt, kaip tobulėjimas, aš nežinau, sakau, gal tiesiog gali būti, kad aš klystu nebūdamas policijos sistemos dalimi, nes aš dabar visą tai stebiu iš šalies. Bet jūs bendraujate. Bendrauju, taip. Jo, ir man atrodo, kad tam tikrų momentų yra, kuriuos reikėtų taisyti arba stabdyti. Bet panašu, kad dabartinė policijos vadovybė nelinkusi. Taip. Jie taisyti, nei stabdyti. Jie tikri savo teisumu, taip, su jais kalbantis jie labai drąsiai diskutuoja ir teigia, kad tai yra teisinga kryptis, tai, ką jie daro. Nu, bet laikas parodys. Gal ir taip, sakau aš. Bet man tai iš šalies kai kurie momentai atrodo keistokai. Bet visumoje policija padarė didelį progresą. Reikia pripažinti. Tai, ir aš to džiaugiuosi. Bet klausimas, merė, ar čia yra progresas, ar čia yra labai gerai atidirbti viešieji ryšiai? Tame tarpe ir šito yra, ką jūs sakote. Taip pat yra. Pareigūnų aprūpinimas, pareigūnų paruošimas ženkliai pagerėja. Daug įvairių taktikos užsiėmimų, šaudimai, fizinis. Bet jeigu ta jūsų paminėta tyrėja grįžta namo ir dreba, tai kas jai tas paruošimas ir visi kiti reikalai? Na, tai, žinot, tai 100 metų. Tai vėlgi, todėl, kad ji, nu, kaip čia pasakyti, tai yra matyt toks kelias į tą universalumą, universalų policijos pareigūną, bet ar jis tikrai geras? Nu, tai sakau, man kol kas. Bet kokius jūs pavojus matote? Kada yra universalus policininkas, štai mes kalbam apie tokį, tai kokias rizikas jūs matote? Didžiausias kiekvienos sistemos turtas yra žmonės. Į tos žmonės reikia investuoti, juos reikia saugoti, mokyti, globoti ir tuomet jie jausdami, kad jie yra tos sistemos dalis ir su jais skaitomasi, jie vertinami, jie tikrai gerai dirbs. Ir atvirkščiai, tuomet bus blogai. Ir vat, aš galiu pasakyti tokį visiškai neseną pavyzdį. Yra tokia Facebook'e, ten yra nemažai tų visokių Facebook'o vidinių grupių, ar ne? Vidinių grupių ir viena iš tokių grupių. Aš ten irgi esu narys, ten policijos pareigūnai. Ir, žodžiu, viena mergina policijos pareigūnė ten įdėjo nuotrauką ir kritiškai parašė kažką tai tokio apie policijos ten kažkokius sprendimus priimtus ar kažkaip kritiškai vertino. Ir po kurio laiko jau žiūriu, ji pateikė įdeda foto nuotrauką, kad jos tą pasakymą
jau tyria imuniteto tarnyba. Tai rodo, kad egzistuoja tam tikra cenzūra. Savotiška, tai. Jo, ir tuomet nu, gal reikėtų tiesiog padiskutuoti, pasikalbėti su pareigūnu, jeigu jis ten kažkur kažką tai, ar galbūt etika pažeidė, gal kažką tokio. O čia iš karto patikrinimas ir ko gero sankcijos kažkokios tai. Pas mane atvažiuoja, manęs aplankyti buvęs mano pavaldinys, buvęs kriminalinės policijos biuro vieno iš padalinių vadovas, ilgametis, kuris irgi jau išėjęs, baigęs tarnybą. Ir vis kitam Lietuvos gale gyvena. Jie apvogė. Naktį išgirdo signalizaciją automobilio, jis ten kol apsirengė, kol ką išbėgo, pamatė nubėgantį žmogų. Jis paskambino iškvietė policiją, labai greitai suvažiavo keturi ekipažai su sirenom, su švyturėliais. Jis nustebo, sako, kodėl tiek daug. Na ir po to, žodžiu, jis jau kaip priejo prie automobilio, pamatė, kad automobilis iš tiesų išplėštas, jam padaryta žala, ten kažkas pavogta. Ir su policijos vienu iš pareigūnų jis ten pradėjo kalbėtis, pasakot, kaip atrodė tas, žodžiu, nusikaltelis, įtariamasis, kaip jis bėgo, tiesiog tam tikri kūno kažkokie defektai buvo, kad kažkaip tai kitai bėgo. Iš ko galima paskui būtų, nu, kažkada tai atsek, galbūt atrink tokios ypatingos detalės. Ir sako, žiūriu, kad pareigūnas visiškai neužsirašinėja. Mhm. Sako, aš paklausiu, tai kodėl jūs nieko neužsirašote? Pareigūnas jam atsako, o kam? Mhm. Praėjo gal savaitį laiko ir tas buvęs pareigūnas, kuris, tarp kitko, ir gaidžiurgį, ir ten vadovavo toms operacijoms ir daktaro sulaikymui, ir įrodinėjimams visiems ten tiems nusikalstamų veikų. Jis dabar jau civilis žmogus, atsargos pareigūnas, ir tai va, pareigūnas jam atsako, o kam? Ir paskui po savaitės jis gauna labai gražų laišką, kad policija labai stengiasi, bet nepavyko surasti. Ne. Tyrimas nutraukiamas. Tyrimas nutraukiamas. Tai ar bet, čia demotyvacija bet pareigūnas, yra kažkai? Bet pareigūnas net neužsirašė nusikaltelio žymių. Tai šios pusės sakau, gražu, gera uniforma, aprūpinimas, spec technika, ginklais, parengimas, automobilių daug, kitokios technikos daug, bet iš kitos pusės kažkas negerai, taip neturi būti. Bet tai tada... Ir tokie dalykai gimdo nusikalstamumą, nes praktiškai gerai, o tas žmogus jisai čia, vat šiandien tą pareigūną apvogė, buvusį pareigūną, jo niekas iš esmės net neieškojo. Po to kažkur kažką kita jis ir atsiranda nebūdžiamumas, po to jis sukurs kažkokią tai grupelę. Ir tai prasidės, po to jie pradės stiprėti, pradės, tai yra pavojinga. Gerai, merė, dar grįžtant prie jūsų, tai jūs sakote, baigsite savo šitą visą politinę karjerą. Ir ką tada planuojat veikti? Gyventi. Gyventi knygas savo, gyventi rašyti. Žmonai. Na, šiaip tai dabar vėl to toks knygų lietus. Aš seniai galvojau apie tai, kad galbūt kažką tai rašyti, bet vidinis balsas kažkaip tai sustabdo, kad gal nereikia. Tai per daug papasakotumėt, ko nors? Tai va, gali būt. Bet turėtumėt ką papasakot aš? Jo, ir sakykime, kai dabar buvo visa serija čia tų filmų apie nusikaltimų ten tulpinių, kiesus pagrobimo istorijos, ten dabar išėjus daktarų grupuotės istorija, tai visą laiką irgi ten kažkur, tai jeigu kalbina, tai tiesiog irgi labai sveria kiekvienas žodis, stengiasi, kad ir labai nesinorėtų, kad vienas ar kitas filmas arba knyga, kad netaptų vadovėliu kažkam. Gerai, ačiū Jums už pokalbį, dėkoju. Ačiū žiūrėjusiems, iki pasimatymo.